Mitsubishi Electric oras vanduo šilumos siurbliai su 5 metų garantija. Unminimal išskirtinio dizaino lauko baldai ir audio sprendimai. Labas rytas. Su jumis kaip ir kiekvieną šeštadienį sveikinasi laida Statybų gidas. Pirmas mūsų reportažas iš Palangos. Ten kažkada gyveno ir dirbo toks ponas Simpsonas. Nieko bendro neturintis su tais Simpsonais, kuriuos matote animacinėme seriale. Tačiau Simpsonas turi ir savo vardu pavadintą gatvę, o toje gatvėje yra objektas, apie kurį mes norime jums dabar išsamiai papasakoti. Homerį, Bartą, Margę, Lizą ir Megę Simpson turbūt žino daugelis TV3 ar TV6 žiūrovų. Bet šitas Simpsonas, Jamesas Youngas Simpsonas, su kultiniu serialu neturi nieko bendro. Bet turi labai svarbių ryšių su Lietuvos pajūriu ir jo vardu Palangoje pavadinta gatvė ne veltui. Prieš kiek daugiau nei 100 metų būtent Jamesas Youngas Simpsonas buvo vyriausias tarptautinio arbitražo teisėjas, nusprendęs, kad Palanga iki Šventosios turi priklausyti Lietuvai, o ne Latvijai. Bet mes po šios istorinės įžangos kalbėsime apie dabartinius laikus, o būtent apie Simpsono gatvėje Palangoje pastatytą objektą, kuris žavi savo inžineriniais sprendimais. Manau, vienas iš įspūdingiausių projektų įgyvendintų, tai galiu tikrai pasakyti, kad Lietuvoje turbūt inžineriškai vienas iš stipriausių projektų. Čia panaudotos visos įmanomos technologijos, tiek pradedant šildymo, tiek vėsinimo, aktyvios perdangos, natūrali vėdinimo centralizuota sistema, atskiri sausintuvai kiekvienam bute, valdymo automatikos. Viskas inžineriškai, viskas išspręsta labai gerai ir kas pavyko dar projekte, bei įgyvendinant šitą projektą, iš tikrųjų jį pavyko netgi geriau padaryti, nei buvo suplanuota. Daug projektavimo, daug darbo. Nuo žemės darbų buvom giliai kažkada prieš metus, o dabar jau stovime čia, užbaigtam projekte. Žolynas, medžiai, gėlynai ir nuostabi inžinerinė sistema sumontuota viduje. Kaip matom, šildo, vėsina, vėdina ir nuostabus ir maži kaštai. Čia idėja buvo turbūt nuo pat pradžių šitos apartamentus padaryti tokio lygio, kad žmogus jaustųsi tikrai kaip namuose. Čia niekas neprimena, kad tu esi bute ar kažkur tai dar. Čia inžineriškai yra labai stipru viskas, maksimaliai viskas orientuota į komfortą, į triukšmo lygį, kad maksimaliai būtų viskas išpildyta iki smulkiausių smulkmenų. Didelių iššūkių turėjom parkingo įrengime. Parkingas 2 aukštų ir dideli oro kiekiai buvo dūmų šalinimo. Tai buvo suprojektuota kalcio ortakių sistema, taupanti aukštį. Sudėtingas projektas, labai mažas aukštis, o oro kiekiai labai didžiuliai. Tad šitų ortakių pagalba gaisro atveju dūmas šalinami. Tikrai gan sudėtingas projektas, labai daug derinimo, kada statybos metu, kada liejasi perdanga, turi būti kartu ir inžineringas jau sudėtas vienu metu. Tai tikrai organizatumo reikia didelio, tiek iš statybininkų pusės, tiek iš inžinerininkų. Labai didelio reikia suvestinio tokio plano, kas po ko, kada dirba, kas kaip keičiasi. Tai labai. Viskas buvo dirbama pagal labai griežtus grafikus, bet ir darbų eigoj buvo pakeitimų, atsirado drėgmės sausinimo sistema, kuri labai pasiteisino, tad dirbom, mokamės, bet rezultatas nuostabus. Tai projektas numeris 1 Lietuvoje, aš galiu pasakyti ir ne tik Lietuvoje, čia yra Palangos vizitinė kortelė šitas projektas. Nuostabus sprendimai, vėsa, vėdinimas, šiluma,
dūmų šalinimas, gaisro gesinimas, visas inžinerinės dalis apėmėm, suprojektavom, įrengėm, o dabar ir vykdom priežiūrą. Tad jeigu įsivaizduojate, kad daugiabutis šiais laikais dar primena triukšmingą bendrabutį, kur gali girdėti ir užuosti, kaip gyvena kaimynai, žinokite, kad yra projektų, apie kuriuos galima atvirai sakyti – aukščiausia klasė. Kitas reportažas aktualus tiems, kas galvoja, kaip apšiltinti nelabai didelį pastatą. Tai gali būti namukas, pirtelė arba modulinis namas. Lietuviška patirtis ir lietuviška realybė. Kiekvienas mes turime hobių. Ir jei turi pomėgį, jam tikrai rasi laiko, kad mintys taptų šviesesnės. Jėgos aitvarų mėgėjai patvirtins, kad Svencelė puikia vieta šiam hobiui. Ten atvykus norisi turėti nakvynės vietą, kurioje, pavyzdžiui, lapkričio viduryje nebūtų šalta apsistoti. Nedideli namukai yra viena iš alternatyvų, bet lietuviškas ruduo dažnai iš tokių namukų paskutinius šilumos likučius išpučia labai greitai. Ką daryti? Tada klausia, aišku, iš tų statytojų, kadangi jis kaip jie pastato surinka pas save, tada tau atbogina ją į vietą ir tiesiog pastato tavo išrinktoj norimoj vietoj. Tai iš esmės Svencelėj prie marių, tada mes jau būtume turėję tokį namuką. Ir prie visų alternatyvų jie sako, galime visai pilnai įrengti, tame tarpe ir apšiltinti. Tada pradėdomėtis, koks ten šiltimas, jie sako 10 cm vata. Galima apšiltinti, kaip ir skamba viskas gerai nežinančiam, nesuprantančiam, tada sakai, o gerai, o žiemą ir čia tiks, jie sako, nu, tiks, viskas gerai, mes tą įrengiam padarom, bet jeigu norit, kad būtų šilčiau, tai prie tų 10 cm mes galime papildomai prie dar 5 cm jau putplasčio. Nu gerai, tada pradėdomėtis, kodėl vata, kodėl putplastis ir tokiu būdu išsiaiškini, kad yra ir kitų alternatyvų, nes, kai vatą renginėje ten yra ir papildomai įrengimų visokie dalykai, papildomos plėvelės, nepažeidimai, paskui tai, kad pelytės ten negriaužtų, žodžiu, atsiranda daug niuansų. Tai pakankamai naujas yra sprendimas rinkoje. Maži namukai 20, 30, iki 40 kvadratų, kurie nepastoviai gyvenami, paprastai A+ klasės niekas nenori daryti. Tai šitas sprendimas labai puikiai tinka. Apšiltinti mūsų purškiamą termoizoliaciją, tai yra labai greitai galima padaryti, labai paprasta, iš principo netgi pats gali tai pasidaryti. Mūsų reportažo herojus ponas Artūras nebandė pakeisti savo turimos teisininko specialybės. Tačiau jam pagelbėjo tie, kurie žino, kokią produkciją gamina ir kaip ją galima naudoti. Nereikia net būti patyrusių meistrų. Insola gamyklos, kurioje gaminama ši inovatyvi termoizoliacija direktorius, su komercijos direktoriumi ėmėsi neįprasto projekto. Patys išpurškė namelį, nebūdami profesionalūs ir patyrę meistrai. Tai parodo, kad su šiuo produktu gali dirbti bet kas. Jie pasakė techninės charakteristikas, specifikaciją. Ir supratau, kad greičiausiai aš noriu šito daikto, noriu pabandyti, nes šilumina varža žymiai geresnė negu, sakykime, vatos ir tų putplasčio, ar ne. Pelytės ant to dalyko nepuola, vėlgi, kitas dalykas, jis nesukrenta ir po kurio laiko kaip ir vata irgi jinai nesudrėksta ir nesukrenta, ar ne. Kitaip sakant, buvo išvardinta daugiau pliusų negu minusų. Kainos prasme taipogi, jeigu tai pažiūrėti, įvertinus įrengimą, įvertinus kainą darbų ir tos purškiamos, išeina taip, kad ir kainos prasme tu tikrai nepraloši, o gauni geresnį rezultatą. Be to, kai pradėjau domėtis, paaiškėjo, kad Lietuvoje tas vadinamas apšiltinimas 5-10 cm, jis netitinka, nes rasos taškas Lietuvoje, tiesą pasakęs, nežinau, ką tai reiškia, žodžiu, rasos taškas yra 15 cm, kas reiškia, kad ne mažiau kaip 15 cm turi būti apšiltintas. Liuks, tai man tinka tas 15 cm, pasirinkau, vyrukai sako, kaip tas viskas vyksta. Tai sako, jokių problemų, mes tiesiog atvažiuosim, pasižiūrėsim, sako, ir patys viską padarysim. Su šitomis putomis jūs lengvai apsišiltinsite namelį. Ir tai tarnaus jums tikrai ne 10 ir ne 20 metų, tai labai ilgaamžis produktas. Apšiltintame namuke vasara yra vėsu, o šaltuoju metų laiku jis puikiai saugo šilumą. Be to, akivaizdžiai pagerėjo ir garso izoliacija. Purškiama termoizoliacija ypač patogu apšiltinti nedidelės pagalbinės patalpas – garažus, vonias, palėpes, balkonus, pirtis. Be to, prieš purškiamos termoizoliacijos naudojimą parengiamųjų darbų beveik nereikia. Galite pamiršti plėveles, kurios būtinos renkantis daugelį kitų šildymo būdų. O viską, ko reikia greitam, tvariam ir ilgamžiam rezultatui, lengvai atsivešite savo automobilio bagažinėje. Ir jei norite pabandyti, tikrai galite darbus atlikti savomis rankomis.
dabar trumpa reklamos pertraukėlė. Neperjunkite kanalo, mes netrukus susitinkame. Mitsubishi Electric oras vanduo šilumos siurbliai su 5 metų garantija. Unminimal išskirtinio dizaino lauko baldai ir audio sprendimai. Mitsubishi Electric oras vanduo šilumos siurbliai su 5 metų garantija. Unminimal išskirtinio dizaino lauko baldai ir audio sprendimai. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Statybų gidas ir mes tęsime kelionę po Lietuvą. Keliaujame į Suvalkiją, į Marijampolę, kur labai praktiški, labai nagingi ir taupūs žmonės pasirenka optimalius sprendimus savo namų gerbūviui. Žmogus perka ne tvorą, žmogus perka namą. Taip pokalbio pradžioje pasakė pašnekovas jau ne vienerius metus montuojantis tvoras. Todėl jis tikrai žino, kad tvora dažname projekte nebūna prioritetas. Tačiau yra ypač svarbi. Nuo jos prasideda ir saugumas, ir privatumas, ir gyvenimo savame sklype patogumas. Todėl jai dėmesio reikia nepagailėti. Atvažiavę atstovai nuo modernios tvoros, mums visų pirma davė rekomendacijas. Kokia tvora mums tinka, kokia netinka, kiek turi būti skersinių. Kai kuriuose vietose pas mus tarp stulpų yra netgi truputį didesni atstumai, davė tikrai geras rekomendacijos, kaip reikia pritvirtinti prie stulpų, kaip tvoralintis bus tvirtinamas, su kuo jos bus tvirtinamas. Išgirdėmės tas rekomendacijas, žinoma, atsižvelgiam į kainą. Nebuvo brangiausias variantas, išsirinkta yra vidutinė, bet mums labai patiko mokėjimo planai, darbo grafikai ir visas servisas iš tikrųjų buvo nuostabus. Geriausia rinktis ekspertus, kurie tiksliai žino, ką daro ir moka padaryti tą statybų aikštelį, sakykime, įrengti tą tvorą nuo A iki Z. Kai yra tvora, sakykime, ten paprasta, nieko nėra sudėtingo, sakykime, viskas čia yra paprasta. Kai ten žmogus nori kažkokią tai vieną kraštinę atsitvert, kur yra vieno aukščio, labai paprasta, neilga, viskas yra ok. Šitoj vietoj žmogus gali ir sutaupyti kažkiek, sakykime, ir įsirengti tą tvorą, sakykime, jeigu turi atitinkamus tai įrankius. Bet jei tvora ne 15 metrų ilgio, juk sklypai būna įvairūs ir tvoros nevienodos. Mes, kai susidurėm su tokiais iššūkiais, kai, sakykime, tvoros yra skirtingų aukščių, tęsiasi ne vieną 10 metrų, sakykime, ir 50, ir 100, ir 200 metrų, ir visą tą estetinį vaizdą išlaikyti ir tvoros lygį, ir visą kitą, ir visokius perėjimus, ir privedimus prie esamų jau, sakykime, objektų, prie esamų tvorų, sakykime, geriausia tai yra palikti jau ekspertams, nes šitoj vietoj žmogus susidurs su tokiais dalykais, kaip ar čia galiu tą padaryti, ar negaliu, ar tai pavyks kažkaip užslėpti, sakykime, taip, ar pavyks išspręsti tą mazgą, ar vis dėlto ne, sakykime. O kai, sakykime, kai mes įrenginėjom šitas tvoras, tai mes jau nuo A iki Z viską žinom ir jeigu įrenginėjom nuo pagrindų, reiškia nuo pačių stulpų, bortelių, vartų ir taip toliau, mes viską žinom, kur kaip ką padaryti, kur galbūt kažką pastumti, galbūt nedaryti, galbūt iškelt, galbūt pakoreguoti ir galbūt pasitarti su klientu, ar jam tai patiks. Reikėtų pamastyti apie tolimesnius pasikeitimus, gal norės privatumo, reikės tvorą keisti į skardinę, kuri suteiks privatumo daugiau, bet tokiu atveju jau prieš tai padaryti darbai, jie gali būti netinkami, blogai parinkti stulpai, per silpni ir panašiai, tai tada kainuos daug daugiau žmonėm pasikeisti tą tvorą į naują. Tai šitus dalykus reikia iš karto numatyti. Juk sutikite, kad reikia ne tik estetikos, bet ir funkcionalumo. Tvora privalo būti tvirta ir ilgamžė, jeigu yra toks poreikis, ji turi užtikrinti privatumą. O vartai ar varteliai juk tam ir įrengiami, kad užtikrintų įėjimo ar įvažiavimo saugumą bei komfortą. Bet gyvenime nutinka, kad trinkelės jau įrengtos, o elektros kabelį prie vartų automatikos kažkas pamiršo. YouTube'as yra gerai, kad pamoko mus tų techninių galbūt dalykų, kaip preliminariai pasidaryti kažką. Bet esmė yra tokia, kai tu atvažiuoji į objektą ir tu matai, kad reikia ir tą, ir tą, ir tą padaryti, automatiškai išauga sąmatos kaina, kur kažkas nepadarė iki to, ką turėjo padaryti. Ir šitoj vietoj susiduria žmogus su tom problemom. Tai sakyčiau, kartais reikėtų iš tikrųjų šiek tiek pagalvoti iš anksto ir pasidaryti kažkokius tai namų darbus tokius prieš paruošiant kažkokius tai pagrindus, kaip minėjau, trinkeles ir visa kita, nes su vartais dažniausiai ir būna tokių galbūt esminių problemų, kad nėra paruošti normaliai pagrindai, sakykime. Ir žmogus čia susiduria su tom problemom. Nėra kabelių pravestų, banketė įruošta, sakykime, netinkamai, ant kurios turi stovėti vartai.
ne pagal reikalavimus, sakykime, stulpai netitinka storio ir panašios problemos, sakykime. Bet čia yra tos pagrindinės, kurios yra reikalingos norint įsiruošti normaliai, tvarkingai vartus, kiemo vartus. Todėl pašnekovas nuoširdžiai primena, prisiminkite tvorą ne paskutinėme etape ir pasitarkite su savo amato profesionalais, kurie jums pasiūlys ne tik kokybę, bet ir laiko išmėgintus bei pasiteisinusius sprendimus. O laidos pabaigoje reportažas apie dar vieną unikalų ir tikrai lankytiną Lietuvos supermiestą. Lietuva tikrai turi super patrauklių miestų ar nedidelių miestelių. Vieni dažniau tampa turistų traukos centru, kiti pelnytai pritraukia naujus gyventojus, nes juose tiesiog gera, jauku, patogu, saugu. Dar 14 amžiuje buvo minima ši vietovė, 16 amžiuje atsirado Lentvoriškių dvaras, kurį galima vadinti dabartinio Lentvaro užuomazga. Šiandien beveik 10 000 gyventojų turintis ir nuolat augantis Lentvaris visai kitoks. Visada tenais gyveno puikus nuostabus žmonės, labai džiaugiamės, kad laikai eina į priekį ir dabar tai yra vienas moderniausių ir didžiausių mūsų miestų. Tenais mes turime net keletą parkų, labai didelių, tvarkomės daugiabučių namų kiemus, turime nuostabią maudyklą Graužio ežere, kur kadaise garsėjanti buvo pelkė, kur vakarais geriau nevaikščioti, tai dabar tai nuostabus parkas, kuriame yra daug vakare žmonių. Vaikai važinėja per rampas riedlenčių parke. Tai yra be galo gražu, visas miestas šviesus, yra įgyvendintas švietimo modernizavimo projektas. Tai kuo mes galim tik tai pasidžiaugti, kad Lentvaris tiesiog evoliucionavo. Visada tai buvo Trakų rajono didžiausias miestas, bet dabar tikriausiai drąsiai galiu sakyti, tai yra moderniausias, labiausiai augantis, didžiausias miestas Trakų rajone. Ir ta praeitis, kokia bebūtų, bet jinai išugdė begalės daug nuostabių žmonių. Savęs tikrai negirsiu, bet aš pats esu iš kartų į kartas iš Lentvario, mano senelis, mano proseneliai, mano tėvai yra iš Lentvario, aš pats esu iš Lentvario ir labai džiaugiuosi. Iš tikro mano širdis labai džiaugiasi, kada matau, kaip tas miestas keičiasi, kaip auga, kaip jaunoji lyderių karta auga. Ir manau, kad mes dar turėsim ne vieną merą iš Lentvario. Istoriniai šaltiniai nurodo, kad beveik prieš 200 metų Lentvario kaime buvo 14 kiemų. Miestelio augimas susijęs su geležinkelio linija, kuri jungia ne tik Vilnių su Kaunu, bet ir tolesnius taškus. Įdomumo dėlei pasakysime, kad pati pirmoji Lentvario gatvė buvo pavadinta konduktorių vardu. Dabar pavadinimų gatvėms reikia vis daugiau. Tikrai verta atkreipti dėmesį ir ypač ir skatinu jaunas šeimas, nes ugdymo įstaigos yra šalia, mes turime ir tautinių mažumų gimnazijas, tai tikrai pagal gyventojų mūsų kiekvieno lietuvio poreikį ir galėsim teikti ir švietimo paslaugas. Ką mes dar planuojam, ten tikrai atsiras, Lentvaris turės savo baseiną ir iki 27 metų planuojam pradėti statybas. Ir ką aš dar galiu pasakyti, kad verta orientuotis ne tik ir Lentvarį, nuo Lentvario nutolę yra tiek ir Dobrovolės, Ladygų, Šventininkų kaimai, kurie yra gal 6 minučių kelyje. Ir tuose kaimuose mes matom paintensyvėjusias statybas ir matom, kaip vystytojai plečia savo rajonus. Ir jeigu žiūrėti į statybą leidžiančių dokumentų skaičių, būtent Šventininkuose ir Lentvaryje yra jų daugiausia. Tai ką tai rodo? Kad tikrai Vilnius anksčiau žiūrėjo į priemiestį, tai aišku aplinkui, dabar tie priemiesčiai jau netapo priemiesčių, tai tapo jau Vilniaus miestų dalimi. Ir vilniečiai jau dairosi, kur galėtų ramiau praleisti savo dienas po darbų, kur galėtų saugiau išleisti vaikus į gatves, kur pažinoti vienas kitą kaiminystėje. Tai galiu drąsiai pasakyti, Trakų rajonas laukia visų Lietuvos gyventojų, kraustykitės, važiuokite pas mus, nes po 10 metų mes jau esam geram taške, bet būsime dar geresniam taške ir tikrai, manau, jau dėl vietos teks pasistumdyti. 8 km atstumas nuo Trakų ir strategiškai palanki vieta, jei savo gyvenimą siejate su Vilniumi, Lentvarį pastaraisiais metais pavertė ypač patrauklia vieta. Dėkojame visiems, kad žiūrėjote šią statybų gido laidą. Visus reportažus galite rasti mūsų laidos YouTube paskyroje, o visą laidą tv3play.lt platformoje. Mes susitinkame lygiai po 7 dienų, kitą šeštadienį 9:30 per TV6. Iki pasimatymo.
Mitsubishi Electric oras vanduo šilumos siurbliai su 5 metų garantija. Unminimal išskirtinio dizaino lauko baldai ir audio sprendimai.